Kaip jau, eiktų tokie jaunimai, žinai, tokius nešvedžiuojas. O, kad tu, fotoaparas. Aha. Jis su juo turbūt viską gali daryti. Nu, ne viską taip fotografuoti. O tik tai. Nu, jo. Aš turiu tokį, žinai, dar... Seną. Juostinį. Ne, senovišką. Nesenovišką, nu, biški naujesnis, bet netoks tik tai. Ja. Nu, kaip su juo fotografuoti? Paspaust mygtuką, paspaudi ir viską. Tik tai. Bet nuotraukų tai nepadarysi su juo. Nu, reikia į kompiuterį persikelti. Eiktų. Jo. O jūs turit kompiuterį? Nenoriu, girdim mergaitė, žinai, kad aš jums, aš esu jau senoviškas žmogus. Aha. Nusipirkau, žinai, tą... Ką? O, ką aš turiu? Telefoną gal? Telefoną, vo. Iki dabar tik tai biškai jau pramokau. O koks telefonas, laidinis ar mobilus? Kiek ten yra tų visokių programų, kiek tų Jėzus Marija. Ne mano galvoje. Tai mobilų nusipirkot? Bet sakau, kiek ten yra visokių velnių. Nesakau. Nu, jūs jau turbūt viską moka. Nu, mokam. Ne, matai. Nu, jauni, tai jauni greičiau paima. Mes atsilikę jau virš 60 metų, kad čia norėt, seniai. O kiek jums metų? Nu, sakau, virš 60. O kiek tai yra? Ką čia šnekėti? O jom turbūt, pažiūrėk, 16. 17. 17. Nu, gražios mergaitės, jūs nepražūsit gyvenime. Matau, aš irgi kažkada rinkau gražias, bet, žinai, ka man nesisekė. Kodėl? Gražią pasiėmiau K. Aš žinai, tai Kurva? Aš žinai, irgi norėjau, išvažiavau į Vilnių, į kursus, žinai, autoinspektorium aš buvau. Parvažiuoju, vieną dieną anksčiau ir randu viršininkas jos pasisodinus ant kelių, į nuogą grynai, įsivaizduoju. Sakau, kaip tu, sakau, ne, nu, sakau, paaiškink man. Maudiau, sako, tai kuo viršininką priėmės? Visai nuoga, tik halatuką užsimetus. Nu, sakau, kaip tu priėmė tą viršininką nuoga būdama? Eik, senas. Paskui įsiskėriau. Geriau senmergį pasinau dabar ir ramiai galvoju. O vaikų turit? Tai ne savo, vieną turiu kažkur yra. Ta vaiką pasidarbė be mane. Nelenkiu, sakau, nei vienai. Na, jūs irgi žiūrėkit. Man nesisakė gyvenime. Bet dabar nors gerai, jau 30 metų su ta antra žmona gyvenu, o. Ir pinigai yra, ir visko. Jis, žinai, sodą turi mažajam kaimelį, ir mašiną, ir viską turi, butą 2 kambarių. Ir telefoną turit? Ne, tas telefonas man nervuoja. Ir šunį? Tiek, kad susinervuoju, sakau, kad negaliu suprasti. Nu, jau išmokau skambinti. Ir žinutės jau išmokau rašyti. Kam rašot? Nu, kam rašysiu, žmona. Džeki, nelys. Džeki. Į ką su tuo jau? Džeki, aš
Vat mano pasukas šuoja. Žiūrėk, kiek čia. Gerai. Kai tik tai pamato pliką, šuoja į kulną, sektorį ir su tau gulėja kas. Man nekando, aš geras. Gera. Ne, jau Dievas, tai geras. Matau, kuklės, mergytas. Tai mes jau kaip ir eisim turbūt. Nu, kaip nori. Ja. Aš nesiperšu prie jūsų. Tai taip. Taip galim tik pašnekėti. Tai sėkmės. Ačiū. Dėkė, čia.